Na štai mano balandžiai. Berods 15 pakyla šiandien ryte. 2012 metai. Lapkričio 6 diena. Kurie nepakyla, nepakyla, yra vienas tik šiandieną grįžo po 3 dienų bastymosi. Tai alkanas jis čia visų sodina. Nu, vėjas keli metrai per sekundę. Dar stotelės neįsigijau, įsigysiu, pranešiu tikslesnius duomenis. Čia skraido visi, nu, taip vadinami lietuviški Nikolaicai, Nikolaivo. Bet jie suka ratus. Praktiškai visi šių metų paukščiai. Bėga, bėga, pasirodyk.